stop juosta. Maršrutas numeris 135. Nu va, einam. Lenkija ir Lietuva turėjo savus Vytautas ir Birutės. Tokia buvo nuostabi muzika, kad mes vaikai pamiršdavom karves. Tuo metu druska buvo labai brangi lyginant su šiais laikais. Čia Pilsudskis būdavo, žiūri į aną pusę. Va kaip jie atrodė Bujakovskio vila. Nieko mesgi nepavoksim šiandien. Stop juosta sekmadienį, 11 val. Per LRT+.